Šiandieną finansų maklerių įmonė Finhill kalbins City Service finansų ir administracijos direktorių Joną Janukėną dėl bendrovės skelbtų veiklos rezultatų. Labadiena, ponas Jonai. Labadiena. Visai neseniai bendrovė City Service paskelbė savo veiklos rezultatus. Sakykit, kaip vertinate trečiojo ketvirčio tokius rezultatus? Vertiname pakankamai teigiamai, viskas vyksta daugiau mažiau pagal planą. Pagal planą, ar ne? Vertinant 9 mėnesių pelningumą, pastebimas tiek EBITDA, tiek grynojo pelno maržų sumažėjimas. Sakykit, kas daugiausia lemia mažėjantį pelningumą? Tai jeigu kalbame apie pelningumus, tai pas mus, sakykime, tiesioginės veiklos arba gros marža kaip ir didėja, dėl to, kad įsigydami įmonės mes galime jas pakankamai greitai efektyvinti jų veiklą. Eliminuoti nereikalingus darbininkus, persamdyti tinkamus žmonės ir taip toliau. Ir apjungti veiklą bet kuriame iš savo miestų prižiūrimų. Tai šitoje vietoje mes turim tam tikrą padidėjimą. Jeigu lyginant su praėjusiu metu, 3 ketvirčių buvo 18,3. Bendrojo pelno marža šiuo metu yra 19,9. Dabar jeigu kalbame apie EBITDA maržą ir jau grynojo pelno maržą, čia reikia turėti galvoje, kad iš tikrųjų įsigydami naujas įmonės mes pakankamai, kaip sakiau, greit galim suefektyvinti tiesioginių darbuotojų veiklą. Įsigijant naujas įmonės, jeigu kalbame apie administracinio personalo optimizavimą, čia jau procesas šiek tiek ilgesnis, tai susijęs su naujų sistemų įdiegimu tose įmonės ir natūraliai jau optimizavimu įmonių veiklos. Tai šiuo metu vykdome galbūt daugiau aktyvę plėtrą ir stengiamės, kaip galima greičiau efektyvinti tiesioginę veiklą ir gerinti kokybę paslaugų. Jeigu kalbam apie jau EBITDA maržą, apie EBIT maržą arba grynojo pelno maržą, kaip sakiau, čia yra procesas truputėlį ilgesnis. Tikimės ir sakykime, pagrindinių tokių reikšmingesnių pertvarkų 2009 metų antrame, trečiame ketvirtyje, kada, manau, bus geresnės iš principo, jeigu lygintume netgi su 7 metų maržomis, būtent dėl tos priežasties, kad tada baigsim pakankamai reikšmingus naujų sistemų diegimo projektus ir galėsim suefektyvinti administracinį personalą. Aišku. Šį ketvirtį išaugo pajamos bei pelnas Rusijoje. Kokios pagrindinės pagerėjusių rezultatų priežastys buvo? Tai viena, aišku, iš priežasčių, kad jeigu lyginsim su 7 metais, tai reikia turėti galvoje, kad 7 metai buvo mūsų veiklos tik tai pati pradžia Rusijoje. Tuo metu buvo daug svarbesnis uždavinys, sakykime, kad pati veikla įsivažiuotų, kad pradėtume teikti paslaugas kokybiškai. Ir vis tik tai buvo faktiškai, jeigu nuimtume 3 ketvirčius 7 metų, tai vis tik situacija buvo ta, kad tai buvo pati veiklos pradžia. Realiai ir mums buvo daug svarbiau nepasiekti kažkokius tai pelningumo rodiklius patenkinamus, bet buvo daug svarbesnė užduotis pradėti pačią veiklą, kad iš tikrųjų galėtume paslaugas teikti efektyviai ir taip toliau. Jau šiuo metu mes perėm gal ir prie antro tokio etapo savo veiklos, kada didiname pamažu efektyvumą, keičiame žmonės, optimizuojame struktūrą. Tai va čia buvo pakankamai svarbus ir tikrai daug įtakos turėjęs veiksnys. Persidarėme su dalim rangovų, subrangovų, kur iš pradžio, aišku, tik pradėjus veiklą, tai galbūt turėjom sąlygas tokias, kokias galėjom gauti tuo metu. Šiuo metu mes turim pakankamą svorį ir kažkokią tai vaidmenį rinkoje, kad galėtume dėrėtis efektyviau su jais. Jeigu kalbant apie patį pelningumą. Jeigu kalbant apie pajamų didėjimą, tai čia gal daugiausiai įtakos padarė vis tik tai tas dalykas, kad kai kuriuos iš Peterburgo rajonų ir priemiesčių mes taip pat perparduodame dalį komunalinių paslaugų. Tai yra šilumą, vandenį, ten, sakykime, mes turim pelningumą galbūt apie 5%, jeigu skaitytume blogas skolas ir visą kitą veiklą susijusią su perpardavimu, bet tai irgi davė tam tikrą teigiamą efektą, ypač jeigu kalbėtume apie pajamų didėjimą. Aišku. Sakykit, ar ekonomikos sulėtėjimas turi įtakos jūsų rezultatams? Galbūt tai pasijus kitais ketvirčiais? Tai šiuo metu, kadangi vis tik dirbame pagal pasirašytas sutartis,
Tai šiuo metu, aišku, nejaučiame kažkokio tai lėtėjimo, gal netgi yra teigiamas efektas ar teigiama įtaka. Iš tikrųjų galime pagerinti, sakykime taip, jeigu jau kalbėtume labai paprastai, pagerinti savo personalo kokybę. Nes vis tik tai nepaslaptis, kad anksčiau mums teko konkuruoti su statybų sektoriumi dėl darbuotojų arba dėl dalies darbuotojų. Tokių kaip santechnikai, staliai, reiškia, visas kitas personalas, kuris užsima tiesioginę mūsų veiklą. Šiuo metu jau mes turime tokią situaciją, kad vis tik tai nepaslaptis turbūt dėl statybos sektoriaus lėtėjimo darbuotojų pasiūla padidėjo, sumažėjo spaudimas atlyginimams. Jeigu kalbam apie 9 metų, sakykime, ekonomikos lėtėjimo galimą įtaką mūsų veiklai, tai daugiabučių gyvenamųjų namų aptarnavimo, reiškia, dalyje ir sektoriuje kažkokių labai ženklių pavojų mes nematome. Vis tik veikla yra pakankamai stabili, yra reglamentuota ir, manau, sakau, gal netgi turėsime teigiamą įtaką dėl spaudimo darbo užmokesčių mažėjimo, dėl to, kad galime pasirinkti geresnius darbuotojus už tą patį atlyginimą, ką siūlome. Jeigu kalbėtume apie komercinių pastatų aptarnavimą, sakykime, ofisai, prekybos centrai, visą kitą, aišku, nepaslaptis, kad turbūt lėtėjant ekonomikai didės spaudimas ir kainom ir konkurencija didės šitoj srity, tai čia galimas sumažėjimas pelningumo ir taip toliau, bet galbūt ką norėčiau pažymėti, kad teigiamas veiksnys šitoj visoje situacijoje yra, kad komerciniai pastatai, aš turiu galvoje, ofisų pastatus, prekybos centrus ir visą kitą sudaro santykinai labai nedidelę dalį mūsų pajamų arba pelno. Šiuo metu, sakyčiau, neviršė 10%. 10-12 procentų šiuo metu ir vis tik pagrindinė plėtra pas mus vyksta daugiabučių gyvenamųjų pastatų priežiūroje tiek Lietuvoje, tiek Rusijos rinkoje. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, už paskirtą laiką, norėtumėm palinkėti Jums sėkmės, siekiant užsibrėžtų tikslų. Dėkui Jums. Viso geriausio. Viso geriausio. Girdėjote pokalbį su įmonės City Service finansų ir administracijos direktoriumi Jonu Janukėnu.